Sveiki gyvi. Žodžiu, šiandien pasikvietė mane Lanka kažkokį reportažą darys, tai paprašys interviu. Sakė, mane paims nuo stoties. Įdomu, manau, turėtų būti įdomu. O paskui vakare išpykė vakarą. Tai žodžiu, visą dieną Vilniuje, po to atgal į Kauną. O tai čia to reportažo, kokia bus tematika? Tai tematika yra tokia, kadangi yra šventinė laida, ta kovo 11-osios, tai norim palyginti, kaip buvo prieš 30 metų, nu, kai dar Lietuva buvo. Priklausoma. Ir kaip dabar, kokios galimybės. Tai yra daug ten dupotėmių, tai va viena iš jų yra kelionės. Supratau. Nu, aparatūra ruošia. F50 FPS niekad nefilmuoju. Kaip čia šita stebėjimo... Lėktuvų stebėjimo aikštelė. No drone zone. Praeik taip, lyg manęs ten nebūtų, nu, lyg tarp kitko. Lėk laiktuko. Jo, užlipi štais laiktukais, eik link ten ir aš tą sustabdysiu kažkurį vietą. Tokrai, mikrofas gerai. Sveiki visi, šiandien atvykom su Lanka į lėktuvų stebėjimo aikštelę. Planom pagauti geresnių kadrų, bet maniau, kad nepavyks, bet visgi užgaudim porą kadrų. Tiesiog labai blogas vėjas, tai tikiuosi garso kokybę kažką girdit. Ir blogai ta, kad čia blogo negalima šitą droną negalima pakelti, tai po to važiuosiu į senamiestį, kad ką būtų galima nufumuoti per tokį gerą orą. Na viskas, reportažas baigtas, vaidinimas baigtas. Tai kaip girdėjot, bus kovo 11 šitas reportažas apie taip, kaip buvo prie Rusų ir kaip dabar yra viskas. Tai šiuo atveju šnekėjom apie keliones. Tikiuosi, nenusišnekėjau. O dabar turiu truputį laiko iki vakaro, iki išpykio vakaro. Tai manau, reikia varyti kokią kavinę, sumontuoti vlogus, pabendrauti su rėmėjais. Bus gerai. Kavutė yra. Laikas editinti vlogą. Jo. Laikas įdėdinti vlogą. Nu, 2 valandas užtrukau. Pabiminėjau, sumontavau vlogą, bet jau alkanas kaip šuo. O būdo tokių situacijų. Važiuoju į miestą kokią 9 vakaro, visiškai tamsu. Nežinai net kur miegosi, kur statysias palapinę. Bet šiaip patikdavo man ta tokia nežinomybė. Kur miegot, kur pavalgyt, kur patraukit, ten patraukit. Tai tas įdomu man bent jau. Dabar toj 6, o nuo 7 prasidės jau vakaras ir mano bus pats pirmas pranešimas. Jau mieste tamsu viskas. Drono nelabai pakelsi. Nu, nebent kelti, kai jau dar labiau sutems ir su tam mintim, kad nufilmuoti tiesiog tas visą apšvietimą miesto. Stars and Legends. Atrodo čia mais. Mes susitikom su dar vienu vlogeriu. Jo pajungia ekranus, visko. Toks yra vlogeris šiais metais, ne vieno vlogo. Ai, praeitais metais iškėpė iš Lofotenų. Nu, pernai metais jau. Jo. Jau aš pajungtas. Čia. Nu, viskas. Beveik visi susirinko. Algirdas nerimauja. Žmonių normaliai susirinko. Kamera lėtokai fokusuoja.
Žodis tars. Tai labas vakaras visiems. Labai smagu matyti vėl visus susirinkusius, vėl esame naujoje vietoje. Čia kažkas tai sakė, kad ir vėl jūs kažkaip tai keičiat lokaciją, nu tai taip, tai taip ir klauso, į kelionį vakaras. Keliaujam per Vilnių, taip sakant. Jau šeštąjį kartą susirenkame ir pasikalbėsime vėl apie keliones. Šį kartą kalbėsiu ne aš, o kalbės žmonės, kurie taipogi keliauja ir aš tikiuosi, kad bent jau kažkiek tai yra prijaučiantis tai špiką visai veiklai. Pirmą kelionę, jeigu labai panašių maršrutų, tai turėjom vieną bendrą vakarą ir po to išsiskyrė mūsų keliai ir apsikeitėm kontaktais. Ir pasukom toliau vien savais kitais keliais. Ir kartais mano kasdienybė atrodydavo būtent taip, nes kadangi filmuodavau ir keldavau medžiagą į socialinius tinklus, man buvo labai svarbus internetas, tai kartais tiesiog mindavai, nėra ryšio, nėra, ir pagaudė YouTube'ą ir toliau mini. Taip atrodydavo mano kasdienybė. Bet Suomijoje, sakyčiau, buvo tas fainai, kad tie vakarai vis jie ilgesni tapdavo ir tu galėdavai dviratį minti iki 12, iki 50 tūkstančių, ką pavyks įgyveninti per 4 mėnesius, bet visgi buvo 13 kartų ilgesni nuo tūkstančio. Ir kadangi Suomija apskritai kaip ir garsėja savo tą gyvūniją, tiek miškom, tiek briedžiais, bet gyvūnijos daug labai nemačiau ir vienintelis briedis, kurį mačiau Suomijoje, tai buvo būtent šitas. Tai galvoju, nu gerai, gal bent prie jo nusipotkinsiu. O kaip prasidėjo? Kamčiatka iš tiesų atėjo, bent jau man, manau, kaip ir daugelį kitų, pakankamai netikėtai, nes niekada neplanavom labai, bent jau aš pats ten pakliūt, kol vieną žiemos vakarą, irgi, sakykime, ne tokiam dideliam kelionių vakare, bet savam rate, susėdė, pradėjom šnekėti, o kur dar nuvažiuoti. Ir mūsų idėjinis vadas iš karto skėlė. O kodėl ne Kamčiatka? Nes na Kamčiatka atrodo tolima, ypatingai, kai tie santykiai su Rusija pašlyja ir iš tiesų, bent jau man pačiam buvo neramu šiek tiek, prieš važiuojant, kad gali būti visokių dalykų susijų politinių, bet taip nebuvo. O išvažiavom, iš tiesų pradėjom kelionę planuot, dar lapkritį, o važiavom, kada mes? Liepos gale. Tai vat, užtruko beveik pusę metų. Tai tie pusę metų užėmė tokie dalykai kaip bilietų pirkimas, kaip leidimų darimas, planavimas. Ir netgi tas planavimas kitą kartą pavirsta taip, kad jis būna nevisiškai tikslus. Mes buvom suplanavę į Kamčiatką įkopti aukščiausią ugnikalnį Kamčiatkos, Liupšį Sofką vadinamą. Bet prieš pat išvažiuojant paaiškėjo, kad jinai išsiveržė ir pavojus dujų atmenų. Čia didesnis pavojus buvo, galvos vos neprasis. Maždaug pusės Lietuvos dydžio ežeras, kurio vidutinis gylis 740 gal. Čia 700 parašta, nu daugiau mažiau. Enciklopedija sako, kad jame yra penktadalis pasaulio gėlo vandens, bet turbūt tos enciklopedijos neskaičiuoja Antarktidos ledynų, nes Antarktidos ledynuose irgi yra nemažai ledo atsargų. Tai jeigu Baikalą išpiltant Lietuvos, tai susidarytų 300 metrų, reiškia toksai užtvindimo lygis, O čia aš papildomai paskaičiau, jeigu Antarktida išpiltų ant viso žemės paviršiaus. Čia ryšim su šios žemos temom, ekologiniam temom visokiam. Tai susidarytų kokį 60 metrų vandens sluoksnis. Tai, nu tai va. Tai. Pats Baikalas, kas Baikalas? Jeigu pažiūrėtumėt apačioje, tai beveik ta pati platuma tik tai vasaros panašios, o žiemos yra žymiai šaltesnės Baikale. Tai šitą kelionę mes keliavom praktiškai prieš metus, pernai metų kovo mėnesį. Tai prieš mums tik išvažiuojant, sėdėjom, bijojom. Dieną oro temperatūra vidutiniškai buvo minus 25, naktį minus 35. Tai esam tokia temperatūra, reikia
nu, būti labai atsargiam ir atidžiam, nenušalti veido rankų ir taip toliau, stengti, nu, ir atitinkamai apsirengti. Žodžiu, ta visa buitis, kelionės apsunkėja, reikia žymiai atsargiau elgtis. Čia mūsų maršrutas dešinėje apačioje. Mes keliavom apie 10 dienų ir nučiožėm apie 400 kilometrų, tai taip skaičiuojant 400 kilometrų, 40 kilometrų per dieną, tai nu, nežinau ar čia daug ar mažai, jeigu būdavo palankios čiožimo sąlygos, tai nučiuoždavom 40, jeigu nepalankios, nučiuoždavom 40. Ir dar aš vieną nuotrauką įdėjau šiandien. Jeigu čiuoštumėm šiemet, tai nieko gero, nes visas Baikalas yra užsnigęs. Kaip gaunasi taip, kad jisai vis dėlto būna neužsnigęs? Lietuvoje labai retai būna taip, kad ežeras būna neapsnigtas. Tai turi susidaryti geros sąlygos. Turi tas ledas lygiai užšalti, šala, lygiai užšala. Ir jeigu lygiai užšala, po to neatšyla, tai ant Baikalo pučia ganėtinai smarkus vėjai ir jeigu šiek tiek sniego nukrenta, jį visą laiką nupusto į šoną. O jeigu susidaro šiek tiek grublėtesnis paviršius arba nėra vėjo, tai tiesiog to sniego nenupučia, nu ir jisai tenai yra. Ir priklausomai mums, vat, jeigu grįžt, šiek tiek aš pagrįšiu, jeigu pažiūrėtume ten, po to pasakosiu, bet kad nebereiktų labai grįžti, čia vat yra toks šventosios nosies kišulys, mes mūsų maršrutas va taip ėjo ir va čia jau yra sniegas ir iš tikrųjų per sniegą reikia čiuošti arba slidėm, arba nu, pačiūžom galima čiuošti kaip kokie centimetras ar ne sniego yra, bet dažniausiai tose vietose, kur užsnigta, kur sniego yra, būna ledas grublėtas ir čiuošti nepatogu. Tai pati kelionė, skrydis į Šeremetjevą, po to į Irkutską, oro uoste mes galvojom, nu kaip čia nusigausim, nes labai anksti ryte atskridom, tai būtų reikėjo laukti, kol viešasis transportas pradeda važiuoti, laiko skirtumai, toks labai miego norisi, susirado praktiškai vietiniai patys mus ir su tokia mašinėlė, linksmai savo keturiese daiktų, jeigu vat, atkreipsi dėmesį, galvojom, kaip čia telsim su tom rogėm. Nu, nekaip užviniojo su lipnė jos, ten stovo rogės, slides ir pačiūžas, neslides ir po to viskas prišalo ir normaliai nekamėjo. Tiek informacijos per vieną vakarą tikrai retai pasitaiko. Žiauri įdomus pranešimai. Tiek Kamčiatkoj, tiek Baikalas. Man asmeniškai labiau Baikalas patiko, nes nu, aš ledo mėgėjas, pačiūžų mėgėjas, tai ta kelionė nurauta tikrai, gal kada perčiušiu visą Baikalą, toks būtų planas ateity. Iki. Jūrai, mums,